Sveiki, šiandieną noriu padaryti vieną tokį unboxingą ir trumpą apžvalgą. Esu nusipirkęs naują siurblį šluotą. Čia vadinasi Mi Handheld Vacuum Cleaner. Gamina Xiaomi. Kur čia logotipas? Va, logotipas matosi čia. Tai užsisakiau, atvežė, tu išsipakuojam ir pažiūrim, ar jis geras, gražus ir panašiai. Važiuojam. Tai atidarom dėžę. Ir vėl dėžės. Viskas uždengta, tai dabar greit išpakuosim. Čia vat pati pagrindinė siurblio dalis. Kuri kaip ir siurbė. Čia mes matom yra galios mygtukas, galima daryti stipresnį siurbimą ir silpnesnį. Štai čia yra baterija. Čia yra pakrovimo lizdas, dabar kur va čia matosi pakrauta ar nepakrauta. Tada čia atsukus galima ištraukti filtrą, čia yra HEPA filtras. Čia yra šiukšlių konteineris, kur viskas įsisiurbia ir jeigu norim jį atlaisvinti, reikia paspausti šitą mygtuką ir tada jis atsidaro. Taip pat visą šitą konteinerį galima ir nusiimti. Taip, tai čia kaip matom parašyta cikloninė sistema, reiškia viskas yra sukasi, neprilimpa prie sienų ir tai padidina šio siurblio efektyvumą, taip pat čia yra filtras metalinės ir čia yra dar tokie 9 cikloniniai filtrai, kurie padeda daug daugiau sulaikyti visokių dulkių ir panašiai. Tai va, čia pagrindinis modulis, kol kas jį atidedam, žiūrim, kad turim toliau, tai čia va pagrindinė šluotos dalis, tai vadinamas prailgintuvas. Pilkas, labai gražus dizainas beje. Baltai pilkas su oranžiniu akcentu. Tada ką mes čia turim? Pakrovimo lizdą. Atrodo va taip, baltas, gražus. Kol kas irgi atidėjom čia. Žiūrim, ką mes turim toliau. Taip, tai čia pagrindinė šluota. Šita šluota motorizuota, kai veikia siurblis, sukasi ir šita šluota. Labai patogus ir geras dizainas, vartosi visas pusės, reiškia bus visur patogus prieimas. Pati šluota labai minkšta, skirta tvirtiems paviršiams. Taip pat jinai išsiima ir gali valytis. Kol kas irgi atidedam. Taip, tai čia mes turim siurblio laikymo sistemą, kuri yra tvirtinama prie sienos. Taip pat čia yra dar papildomi siurblio antgaliai. Pradarom. Čia yra va toksai su šepečiu, kad sunkiai prieinamas vietas galima būtų valyti. Taip pat yra čia dar vienas antgalis, toks ilgesnis, irgi taip pat sunkiai prieinamom vietom, galima pavyzdžiui ir mašinų siurbti ir panašiai. Ir dar viena šluostė, šepetis, kuris skirtas valyti kilimams, jinai irgi, man atrodo, motorizuota, jinai išsiima valosi ir čia tokie tokie dalykai, kurie padeda surinkti nuo kilimų ir panašiai visus purvus. Viskas, daugiau dėžiai nieko nėra, yra tiek instrukcija. Ir dabar pabandom surinkti visą siurblį, tai paimsim tą standartinę šluostę. Jinai tiesiog tvirtinasi štai taip, labai paprastai. Ir tada paimam patį siurblį ir įstatom į šitą vamzdį. Viskas. Ir viskas, per porą sekundžių mes surinkom visą siurblį ir tiesiog galim pradėti siurbti. Taip, tai kodėlgi aš vis dėlto pasirinkau siurblį nuo Xiaomi. Na, visokius naujienus aš iškart nenorėjau žiūrėti ir aš šiuo metu žinau tik vieną rinkos lyderį, tai yra Dysonas. Taip, aš sutinku, jų siurbliai yra labai geri, labai patvarūs, labai funkcionalūs ir panašiai, tačiau jie visų pirma atrodo negražiai, nes jie tokie futuristiniai ir pavyzdžiui į minimalistinį interjerą jie visiškai netiks. Ir taip pat jų kaina. Xiaomi atlieka tas pačias funkcijas arba beveik tas pačias ir kainuoja du kart ar net daugiau pigiau. Ir kas liečia būtent Xiaomi dizainą, man labai patinka, jis toks kaip atrodo kaip baltas iPhone'as. Toks tolygus, baltai pilkas, su tokiu oranžiniu akcentu. Nu, man tikrai patinka šitas dizainas ir malonu jį liesti. Tikrai daug daugiau patiko nei visokie Dysono įrenginiai. Ką dar galiu pasakyti apie galingumą, tai aš to nepamenu ten visų tų skaičiukų, tai kažkur čia pridėsiu visą informaciją apie šitą siurblį, kad galėtumėt pasižiūrėti. Žinau, kad baterija laiko apie valandą arba 40 minučių, jeigu ant turbo režimo, tai tada laikys apie 8 minutės. Na ir galim dabar pabandyti pasiurbliuoti.
Taip, tai man tikrai buvo įdomu išbandyti šio siurblio galingumą ir patikrinti, ar tikrai jis galės viską išsiurbliuoti. Nieko ypatingo namie neturėjau, tai jį pabarščiau vieną takelį cukraus, vieną takelį arbatos ir vieną takelį avižinių dribsnių, jau tokių didesnių, kad tikrai pažiūrėt, ar kažkas atsitiks, ar neįsiurbs ir ar tikrai reikėtų gailėtis, kad va, nusipirkau pigesnį ir mažiau galingumą turintį siurblį, bet siurbiant cukrų labai viskas puikiai pavyko, įsisiurbė iš pirmo karto, tikrai ten minimaliai liko, tai du kart praėjus viskas susisiurbė, lygiai ta pati situacija ir su arbata, mes paimam, susiurbiam, dar truputį pravedam ir viskas jau dingsta ir jokio purvo nelieka. Ir aišku, kaipgi mūsų tos avižos veiks, ar jos įsisiurbs ar liks. Ir mano nuostabai ir džiaugsmui viskas įsisiurbė puikiai, lygiai taip pat praeini porą kartų ir nieko nebelieka. Tad ir gyvenime aš manau tikrai nebus situacijų, kad kažkas neįsisiurbė, nes pas mane pagrinde ir yra laminatas bei plytelės, tad standartinės šluostės tikrai pakaks ir viskas puikiai susisiurbliuoja. Ir va, kaip matote, irgi ir konteineris prisipildo, tačiau ciklonas veikia ir neprilimpa labai daug purvo prie sienelių ir siurblys toliau puikiai gali siurbliuoti ir pasiurbliavus galima viską labai lengvai paimti ir ištuštinti į šiukšlių dėžę. Taip pat esu bandęs jau ir pasiurbliuoti mašiną. Tai čia buvo vienas iš pagrindinių dalykų, kodėl aš būtent norėjau siurblio šluotos. Aišku, namie nėra daug vietos, kur galima būtų laikyti tą didesnį siurblį. Tai čia ir dėl dydžio norėjusi siurblio šluotos, bet ir aš noriu siurbliuoti mašiną, nes labai užknisa kas kart važiuoti į plovyklą ir ten kažkur mokėti pinigus ir siurbliuoti. O dabar aš labai lengvai galiu pasiimti tą siurblį, pradėti siurbliuoti, kad ir pas save kieme, viskas man labai patinka ir esu dabar vat pabandęs išsiurbti visą mašiną, apart bagažinės, tai tikrai užteko vieno pakrovimo ir net dar buvo lygę, tai aš tikrai džiaugiuosi, kad galiu dabar siurbti ir mašiną ir mano naujas siurblis puikiai su tuo susitvarko. Na tai va, truputį išbandžius šitą siurblį, aš tikrai galiu pasakyti, kad jis mane visiškai nenuvylė. Tikrai labai geras prietaisas, tikrai labai padės palaikyti švarą namuose ir visiems patariu, kas ieško nebrangaus siurblio šluotos. Ir jeigu gyvenat nedideliam bute, jums tikrai jis tiks, nes aišku, jeigu turite didesnį namą ar didesnį butą, vien jo neužteks. Nes vien darbo laikas, normalių režimo 30 minučių, gali neužtekti išvalyti ten kelių kambarių būtą. Tai va, ačiū, kad žiūrėjau, tikiuosi jums šitas video buvo naudingas, jeigu turit klausimų, rašykit komentaruose ir iki kito karto, ate!